įvykiai ir komentarai. Sveiki, sveiki. Kągi mes aptariam pirmadienio rytais ryškiausius savaitės įvykius ir šiandien tą darom draugę su LRT žurnaliste, radio žurnaliste Liepa Želnienė. Sveiki, Liepa. Labas rytas. Ir politologu Bernaru Ivanovu. Bernaras taip pat prie mūsų prisijungęs per nuotolį. Sveiki. Sveiki. Na, o visi tie, kurie norėtų savo mintimis praturtinti eterį, 2-4-3-1-4-3-1, jos telefonas Vilniuje ir žinių radio programėlė įjungta. Kągi, politinės korupcijos byla, dar kitaip vadinama Masiulio byla, sudrebino Lietuvą, daugam netikėtas apeliacinio teismo sprendimas, daug čia apie tai buvo šnekos, tai Liepa, jūsų akimis, žemės drebėjimas jau baigėsi ar dar laukt pakartotinų smūgių? Na, tai turbūt pakartotinis smūgis bus trečias teismo sprendimas, aukščiausioje teismo sprendimas. Ir įdomiausia čia turbūt ir skaičiuoti, kada jis galėtų būti, kiek man teko ir kalbėtis eteryje su teisės ekspertais, tiek pačiai skaičiuot kai kurias svarbias tokias bylas, kurias sekiau, tarkim, darbo partijos juodosios buhalterijos byla, aukščiausiam teisme buvo išnagrinėta per 10 mėnesių. Tai jeigu taip pat skaičiuotume dabar MG grupės bylos baigti, įvyktų paskutinis galutinis Lietuvos teismų sprendimas tarp prezidento ir Seimo rinkimų. Tai būtų tikrai turbūt vėl naujas smūgis ir nauja audra, kaip kad sakai, Aurimai, galėtų ištikti tuo met. Na, nes kol kas turbūt, tu sakai, netikėtas daugam, bet aš manau, kad turbūt dalis visuomenės, gal net ir didžioji dalis, na, čia aišku sunku vertinti, aš apklausų nedariau, bet manau, kad tikėjosi būtent tokio sprendimo. Nuo pat pradžių tikėjosi, nes aš pamenu apklausas, kai dariau po pirmo apygardos teismo sprendimo, tai tuomet žmonės buvo tokiam lengvam šokė, 95% mūsų klausytojų bent sakė, kad jų ten neįtikino kažkokia nesąmonė, kaip taip gali būt. Tai ta prasme, tai jūs teisi, Liepa. Ta prasme, tikrai, tai žmonės laukia kito sprendimo. Supykdas buvo tas pirmasis sprendimas, o šis daugiau priimtas, kad o pagaliau galbūt vis dėlto yra tas teisingumas ir tai, ką mes skaitėm, ar ne, nuo 2016 metų gegužės 12 dienos, nuo pat pirmo to pranešimo STT apie vykdomas kratas, kur irgi teko man pačiai tuo metu reporterė dirbti ir laukti Masiulio kieme, kol tos kratos bus pabaigtos ir pirma jam užduoti tą klausimą, tai met kyšė ar ne, ir jis tada atsakė ačiū labai, o ne pasakojo apie paskolą, ką turbūt galima dabar vėl ir teismo sprendimuose skaityti, ar ne, kada ta versija gynybinė atsirado apskritai, tai buvo rugsėjo 2 dieną, tik tai po 3 mėnesių praėjus, tai, nu, tiesiog tada buvo šokas, tada 10 metų beveik, nu gerai, 7,5 metų visi laukė, kuo tai pasibaigs, nes bylos detalės buvo labai garsiai visą šį laiką, na, yra prašoma žiniasklaidoj ir manau, kad ir toj pačioj visuomenėje aptarinėjamos, tai šis sprendimas, ko gero, tiesiog buvo gal mažiau sukėlęs to tokio netikėtumo, ta prasme, kad tokio žmonės ir tikėjosi, na, visuomenė, ko gero, tikėjosi, kad negali tai būti, kad nieko nebuvo, gal labiau nustebino, ypač teisininkus, ar ne tai, kad buvo skirtos realios laisvės atėmimo bausmės, net ir tiems, kurie nėra Vytautas Gapšys ir nėra prieš tai turėję reikalų su teismais. Tai, aišku, Vytauto Gapšio čia gal mažiausias, dabar jau yra indėlis iš šitoj byloj ir neveikimas, bet jis ne pirmą kartą yra teismuose, dėl to jam gal pagrįščiau tą ir laisvės atėmimo bausmė atrodo. Kita vertus, nu tai, vat, matyti, jau savaitgalis praėjo netokiom maloniom sąlygom šitiems trims žmonėms, apie kuriuos mes 7,5 metų kalbėjom. Na, taip, 7,5 metai, ilga byla, daug kas kritikuoja už tai, kad čia jau užmiršom ir nuo ko viskas prasidėjo, bet, nu, žinot, Bernarai, gal į teisinę pusę aš taip galvočiau, nelyskim ten daug dalykų, teisininkai iškomentavo, labiau į
politinės pasekmės. Nu, vis tiek tai yra amžiaus byla, istorinė byla, kaip sako Vytautas Bruveris, jos pasekmės tikrai yra didelės ir dabar dar diskutuojama, kaip ten kas laukia liberalų sąjūdžio ar darbo partijos ar Seimo pirmininkės. Kokios jūsų nuomonė politinės galimos šitos bylos pasekmės, šitos istorijos pasekmės, ar jos bus, ar vis dėlto jau dabar, na, vis dėlto jinai išsisėmus tam tikrą politinę prasme ir kažkokių politinių pasekmių didelių nesukels? Na, manau, kad čia iš tikrųjų visa ta istorija turbūt reiškia galai vandenį. Ir tiesiog užbaigimas toks, tam tikrą prasme, puslapio vertimas. Ir tiek, tiesiog aišku, kad tie figurantai, jie jau mušta kortą, jie jau praeitis, o tie, kas, žodžiu, yra valdžioj, suprantat, tie, kas valdžioj, yra valdžioj. Ir čia, nu, ilgas toks aiškinimas turėtų būti, kad suprasta, ne, kodėl ir kaip, aš bendrai pasakysiu, net ir vakarų Europoje pasodinti politikus korumpuotų sunku, mes pamenam, kaip ilgai ir nuobodžiai sodino Berlusconi, kaip ilgai ir nuobodžiai sodino Sarkozy, kaip visai kitų premjerų ir prezidentų, nu tik Izraelį pasodino, ten prievartautoje tiesiog prezidentą prievartautoje pasodino, jie gana greit efektyviai, nu ten Izraelio teisiniai sistemai respektas. Prandat, mūsų ta visa istorija man primena tokį bandymą statyti užtvankas jūroje. Va, ir tiek. Nu, aišku, linksmų yra epizodų, kurios turbūt ir labiausiai verta aptarnėti tokių grinai linksmų epizodų, kaip kai kurie tenais pradeda pasakoti, kad neva tokie sprendimai, jie diskredituoja teisminę sistemą mūsų. Nu, va, ten nenutėsio, paskui staiga nutėsio. Nu, suprask, buvo teismo sprendimas, kuris pasakė, kad 2 × 2 = 3, o paskui kažkoks niekšas užnešė į teismą daugybos lentelę, parodė ir jie staiga, jiem nušvitimas 2 × 2 = 4. Turi, ar ne? Va, 2 × 2 kartais būna Lietuvoje irgi 2 × 2 = 4 ir aš manau dar vienoje byloje irgi toks nušvitimas laukia, to nuostabaus Šiliausko regis, ar ne? Istorijoje, kur žemutinės mūsų teismo grandies teisėjas paaiškino, ne, ten viešai, kas ir kaip. Va, nu, akivaizdu, jog jie bijo. Man atrodo, žemesnės grandies teisėjai tiesiog bijo atsakomybės, jie kratos, tegul ten viršuje aiškinasi. Va, bet bendrai imant, čia suprantat, juk priešrinkiminė istorija buvo. Čia ne dabartinė rinkiminė istorija, o ankstesnė priešrinkiminė istorija. Tiesiog priminsiu, kad mūsų nuostabiam dešiniam flange vyko žudbūtinė tada kova ir jie ten dalinosi premjero kepurę jau. Ir staiga, surprise, surprise, vienas pretendentų didysis kovotojas su korupcija, kaip paminame, ane, su Šimašiaus komanda ten klipuose, kaip jie ten skaldė korupciją, kaip jie tenais šiaip maivėsi visi. Ir staiga, ane, juos tenais išveda, organizuoja kaukių balio. Nu, aišku, kad čia buvo politinė istorija, bet kaip pasakyti, nu, tai nereiškia, kad ar ne, tai daryti nereikia, ar ne, reikia tik daryti platesnių mastų, nes Lietuva, kaip žinia, prezidentų teigimų sisteminės korupcijos šalis, kur dėja tokių problemų yra apščiai ir jos išlenda tik tada, kada reikia. Va čia yra problema. Dabargi šiuo momentu... Jūs norit pasakyti, kad visi taip darė, ar ką, Bernardai? Nu, aš žvakės nelaikiau, suprantat, bet mes galim iš netiesioginės įvairios informacijos, ar ne, kurią pateikė įvairių partijų atstovai apie tai, kaip ten, pavyzdžiui, sudarinė sąrašus kandidatų į merus, ne, ten toks Čiapas pasako televizijos eterį, kaip jis ten kelias pritelės apėjo. Tai čia normalu, čia yra normalu pritelėse spręsti kandidatų sąrašus. Suprantat, tai yra absoliučiai neformalus procesas pas mus politikoje. Vakarų šalis nuo mūsų to ir skiriasi, kad ten viskas yra maksimaliai formalizuota. Taip, yra visokių bonga-bonga, žinoma, bet tai nėra paplytę tiek, kad viskas ten spręstųsi. Na, pas musgi priešingai, formalizuoti tam tikri procedūriniai momentai yra tik tam, kad įtvirtinti tai, kas jau nutart anksčiau. Ir taip būti negali. Čia yra tokia posovietinė tradicija, kuri keurai yra korumpuota iš principo. Suprantat, čia nes nekalbu apie kyšio ėmimą. Kyšio ėmimas tai čia dalis istorijos. Pačios procedūros primenančios krikštatėvį, suprantat, jau jos kelia siaubą. Ir supranti, kad ta istorija su Masiuliu irgi primena krikštatėvį, kai ateina greičiai
greičiausiai kažkas, kam nu, yra interesas ir nu, tiesiog paleidžia ne, vat, kažkokius procesus. Ir jie įsibėgėja nu, ir veda prie tam tikrų rezultatų, kaip mes matėme po 10 metų. Taip kad ta istorija praeitis. Bet jie simbolizuoja arba signalizuoja mums apie tai, kas yra ir dabartį. Tačiau bendrai mat, jį pati iš savęs nereiškia, manau, nieko dabar. Dabar nieko, sako, nereiškia. Gerai, ką rašo mūsų klausytoja? Klausytojas Jonas, labą dieną, kodėl iš bylos dingo konservatoriai? Justas, kas nusprendžia, kokiam kalėjime atliks bausmę, nes nesažininga, kai sėda patogesniems sąlygom, o pavogęs vištą, be diskusijų važiuoja į pravieniškės. Varguoliška Andrius, pono Bernaro išlenda tada, kai reikia sąmokslo teoriją. Na, va, tokios replikos dar daugiau jų yra liepa. Nežinau, kiek čia į tą sąmokslo teorijas galim lyst, galim nelyst, bet, na, kaip vertinat vis dėlto tauto, yra tokios nuomonės, kad, nu, va, vieną pagavo, visi maždaug tokie, sistema neskaidri ir taip toliau ir panašiai. Taip, tai aš nežinau, aš nebūčiau tokia ciniška ir neturiu įrodymų, kad galėčiau sakyti, kad čia būtinai vat, kažkas, kažkokia plaukuota ranka suorganizavo Masiulio kyšio paėmimą likus keliems mėnesiams iki rinkimų 2016-aisiais arba kad visi ėmė, bet tik jį vieną pagavo, nes tokių faktinių duomenų aš neturiu, kad visi ėmė. Kad buvo bandoma ir kad buvo kalbamasi, ta pati MG rūpė, kad kalbėjosi ne tik su Masiuliu, bet kalbėjosi ir su tais pačiais klausytojų minimais konservatoriais, ir su socialdemokratais, ir su kitomis partijomis, kol buvo galima remti jas viešai, nu tai yra skaidriai, sakykim, kabutėse skaidriai, kol buvo galima na, juridinių asmenų finansinė parama partijoms, niekam nepaslaptis, buvo remiamos ir socialdemokratų, ir konservatorių partijos iš šito koncerno kišenės. Kartais mes žurnalistai taip, juokaudom Liepa, čia Žemelio partija, čia Chemos partija, čia MGBOK partija, ir tas neformaliam tokiam diskurse visi žinojo vaikščio to šnekos. Taip, bet žiūrėjau, iki ko mes tada atėjom 2016 metais, kad kažkodėl taip nors ir bendravo, nors ir vaikščiojo į tuos keistus susitikimus su Kurlianskiu ir Mockumi, ne tik Eligijus Masiulis, bet ir Gabrielius Landsbergis ir kažkurie socialdemokratai nuolat buvo ryšio zonoj su juo, tiesioginio ryšio zonoj. Ir tos vakarienės buvo ne tik, ar ne, su liberalų sąjūdžiu. Vis dėlto, na, faktai sako, kad kyšis ir tokių paprastų, na, pinigai dėžutėje su buteliu kartu nebuvo paduoti kitoms. Ir kažkodėl mes matom ir iš bylos duomenų, ar ne, aš pakankamai atidžiai skaičiusi. Jūs sakėt, perskaitėt visą sprendimą. Taip, ir kaltinamą jaktą, ir visus papildomus dokumentus, ir tas pačias valstybės saugumo departamento pažymas, kurios jau kaip papildoma dalis per parlamentinį tyrimą atėjo, nėra bylos sudėtyje. Bet visa tai skaičius, na, tu matai vis tiek, kad tai, nors santykiai buvo kitų partijų taip pat labai artimi, kai ateidavo koncerno kažkokios užuominos apie neteisėtą paramą, bent jau kiti sugebėdavo, na, arba nepaimti, ar ne? Nu, tiesiog nepaimti turbūt, arba nutraukti kalbą. Šiuo atveju viskas buvo kitaip su Eligiju Masiuliu ir tai buvo lyg, nežinau, man toks įspūdis iš visos tos bylos, kad vis dėlto tai buvo tokia įprasta praktika, kad žmogus paėmęs tokią sumą palieka tiesiog automobilį, ar ne, nu kuris iš mūsų taip pelktumėmės. Ir paskui ten susirašo tą keistą raštelį kažkokį, kur net vardo neatsimena jau savo geriausio draugo. Kažkokio čia politinio selektyvumo Liepa, kad, na, žinot, čia vat jau premjerui ruošėsi ir daug nepatenkintų buvo Masiuliu, kažkokio tokio selektyvumo politinio jūs čia jokio nematytumėt ir nejaustumėt. Nežinau, aš norėčiau matyti tada įrodymus, nes nu, taip šnekėt, tiesiog, kad pašnekėtume, man atrodo, kad tai nepagrįsta ir tai tik tai patys prisidėtume prie sąmokslo teorijų kūrimų. Darom trumpą pertraukėlę reklamai. Bernaras Ivanovas ir Liepa Želnienė po jo sugrįžę pratęsim. Įvykiai ir komentarai.
taigi mes grįžtam prie mikrofonų su Bernaru Ivanovu, politologu, ir Liepa Želnienė, LRT radijo žurnaliste. Aptariam ryškiausius savaitės įvykius ir aišku, čia visus sudrebinės apeliacinio teismo sprendimas Masiulio byloje, politinės korupcijos byloje, ir mūsų klausytojai rašo komentarus ir rašo gana aktyviai. Renato komentaras: sprendžiant iš to, kad net Kurlianskis nutarė nesislapstyti, aukščiausias teismas paliks realų laisvės atėmimą, bet sumažinta iki teismo datos. Tad veikėjai sėdėjo jau žinodami, kad visuomenės nuraminimui reikia po pusę metų pasėdėti. Štai tokia nuomonė, tokia versija. Bernarai, ką jūs į Renato repliką? Nu, jam geriau matyti, tikriausiai turi insaidų. Sėdo visuomeniai nuramint pusmečiui. Va, nu, visuomenės kaip subjekto apskritai nėra, o kur mes matėm visuomenę, čia apskritai korupcinėse istorijose, jei kas nors išėjo į gatves, kaip Slovakijoje savo laiku protestuoti prieš premjerą, aš priminsiu, ten buvo įdomi istorija tada irgi su Komoro mafijos schemomis grobstant Europos Sąjungos lėšas per visokią žemės ūkio bendrovės, kitose šalyse politinės žmogžudystės buvo Malta ir panašiai, žmonės visi išeidavo altorių iki šiol, ten stovi, nors ten viskas prasidėjo prieš 10 metų. Žodžiu, pas mus subjekto kaip visuomenės nie. Ir todėl visa tai, kas vyksta, nu, dėja, tai yra elito grupių, ten politinių grupių tarpusavio reikalų aiškinimais. Prandat, juk... Aš nesutikčiau, kad subjekto kaip visuomenės nėra, Bernarai. Vis tiek visi pamaldžiai laukia reitingų, visi žiūri, kaip ten rinkimuose pasiseks, visi jaučia tą alsavimą žmonių ir niekas nenori su ja piktis, ar kaip? O, jaučia prieš rinkimus likus keli mėnesiam, kai ruošiasi tam rinkimų procesui, kuris daugiau primena man vis tik tam tikrą politinę loteriją, va, kai faktiškai, nu, rask tris skirtumus, ar ne, tarp socdemų ir konservatorių, tai yra praktiškai politinė prasme ir veiklos metodų prasme labai panašios politinės jėgos, o vertybėmis, nu, pamenam po kadencijos, ką pasakė ponas Sysas, jie nutolo nuo socdeminių vertybių, tai visi nutolė. Ne vertybės, o būtent politinis interesas, kažkokie taktiniai dalykai. Sprendat, čia reikia tiesiog galbūt atkreipdėmėsi į dar vieną dalyką, tokį, vat, kurį mes girdim gana dažnai, ar ne, kad girdė, va čia politinė korupcija, visi tie dalykai, sisteminė korupcija, vos nesamokslo teorijos, ar ne, ten buvo toks nuostabus tyrimas užsakytas, regis LRT, va, kur ten irgi prilygino tikėjimą neskaidrumų politikoje, nu, praktiškai sąmokslo teorijomis, tai va, čia linkėjimai mano buvusiam studentui, va, kuris ten vienas iš tų projekto rengėjų buvo, ne projekto, to tyrimo. Bet čia, kaip sakyti, detalės. Aš tiesiog priminsiu, kad sisteminės korupcijos pati sąvoka buvo įvesta į mūsų vartoseną iš aukščiausių tribūnų. Ir mūsų prezidentas apie tai užsiminė, ir ne vienas kalbėjo apie tai, kad yra sisteminė korupcija. O kas yra sisteminė korupcija? Sisteminė korupcija tai yra visų pirma pati sistema, ar ne, ant kurios viskas laiko. Tai yra karkasas, suprask, pačios politinės sistemos dalis. Va, ir kitas dalykas, tas pats konstatavimas politinės tos vat, sisteminės korupcijos yra labai aiškus mesedžius, kad tai yra neįveikiama problema, nes nugi sisteminė korupcija, pabandykė pažabuot, tiesiog susitaikykit su tuo. Ir visuomenė jinai linkų susitaikyti, kadangi mes juk puikiai matome, kad jokios reakcijos aktyvios visuomeninės, jokios sprogimų nėra. Ir nei vieną kartą nebuvo. Mes turime eilę istorijų. Čia mes dabar Masiulį prisimenam. O kur tie pabėgimai vieno į Maskvą, kito į Lenkiją? Tiesiog prisiminkim. Tai Liepa, visuomenė tik abejinga stebėtoja visų šitų dalykų. Absoliučiai. Galim, nu, šiek tiek gal taip provokuojančiai skamba ir tas suniveliavimas irgi man nelabai patinka, bet iš dalies galima sutikti su tuo, ką sako Bernaras, dėl to, kad visuomenės tokio aiškaus pasakymo, protestų, tarkim, išties nebuvo per tą laiką. Ir prie teismo, kai buvo, na, Eligijus Masiulis su Kurlianskiu ir Gapšiu ir visais kitais bylos dalyviais eidavo į teismus, ten irgi nestovėjo minios žmonių, kuriems būtų įdomu ir kurie, na, norėtų pamatyti savo akimis, kas čia vyksta ir pasmerkti ar palaikyti, ar ne, kaip darbo partija savo laikų palaikomuosius mitingus organizuodavo, kažkodėl atsiminiau, imituodami visuomenės paramą savo. Tai šiuo atveju buvo pakankamai viskas, na, buvo ramu, procesas teismo buvo ramu ir dar, jeigu kas
nors sako, kad čia kažkas kažkaip spaudė teismą kitaip interpretuoti negu pirmos instancijos teismas, ar ne, nes visuomenės nuomonė kažkokia yra. Tai tokio labai aiškiai išreikšto pasisakymų iš visuomenės nebuvo. Tikrai teismo pastatas nebuvo apsuptas plakatais nešinų žmonių. Tai bet lieba, na, plakatai, protestai, galime su tuo sutikti, bet žinot, vat, jūs vedat laidą, aš vedu laidą ir aš matau pakilimą skambučių, kai telefonas būna radijo raudonas po tokio teismo sprendimo. Ir tai rodo, kad žmonėm ne tas pats, kad tas intensyvumas komentarų ir dabar vat, gal 30 komentarų nuo laidos pradžios pik eina ir tai rodo, kad žmonėms tai yra svarbu ir reikšminga. Ir kita vertus, svarbu, nesvarbu, bet liberalų sąjūdžio rinkėjas smarkiai šitos partijos už šitas nuodėmes nenubaudė. Ir tai irgi yra faktas, žiūrint į jų dviejus rinkimų rezultatus po šitos istorijos. Liberalų sąjūdžio rinkėjas šitos partijos, sakot, nenubaudė. Ir matyt, nenubaus kituose rinkimuose. Taip iš tų praeities balsavimų galima turbūt susidaryti tokį įspūdį, kad šitos partijos rinkėjų tai nelabai rūpi, ar kaip? Ir tai labai keistai skamba turbūt, nes na, vis tiek žiūrėdavom dažniausiai liberalų rinkėją kaip į tokį pusiau progresyvų, ar ne, na tokį kažkokį naujesnį, jaunesnį, nebe sovietinį, kaip sako Bernaras, ir nebe tų seno mentalo blatų ir korupcijos šleifų, bet štai matom, kad na, dveji rinkimai rodo, kad liberalų sąjūdžio rinkėjas yra atlaidus korupcijai ir gal net jis visai suprato, kad nu va, čia gali būti su kažkokiu koncernu artimesni santykiai arba finansinė parama. Ne, kas dabar liberalų sąjūdžiui bus sunkiau, tai turbūt rinkėjai išlaikyti bus dar paprasčiau negu 2016, nes vis tiek praėjo tam tikras laikas, kažkas nusiplovė ranką, štai Viktorija Čmilytė Nilsen sako, kad aš tai nieko bendro su jais neturėjau tuo metu, nors jau buvau partijos narė ir netgi nebuvo ten nebuvo jinai paskutinėse gretose galbūt. Gentvilas gali pasakyti, kad jis nieko nežinojo, ar ne, nu jeigu patikėsim, aišku, bet... Maždaug jie siunčia tokius dabar kiti žmonės, dabar jau pasikeitus partijos. Finansiškai, ko gero, bus šitie rinkimai liberalų sąjūdžiui sunkesni, negu kad vat, kažkaip visuomenė dar atsimins, kad čia su korupcija susijusi partija ir teista partija. Darom trumpą pertraukėlę, Bernaras Ivanovas ir Liepa Želnienė, netrukus grįšim. Įvykiai ir komentarai. Taigi mes grįžtam prie mikrofonų. Politologas Bernaras Ivanovas ir LRT radijo žurnalistė Liepa Želnienė. Prie mūsų prisijungt galit žinių radijo programėlę parašydami repliką ir komentarą arba studijos telefonu 2-4-3-1-4-3-1. Žmonės, aišku, aktyvus rašo ir čekučių ir visokias kitokias istorijas mums primena, Bernarai, bet grįžtam dar prie politikos. Liberalų sąjūdžių jokių politinių nuostolių šitą istoriją net neš? Nu, liberalų sąjūdis, aš manau, susirinks rinkėjai Laisvės partijos, nes Laisvės partija iš tikrųjų išgyvena ne pačius geriausius laikus. Aišku, nemaža dalis jos rinkėjo per praeitus rinkimus tai buvo protestinis rinkėjas, protestinis prieš Karbauskį, prieš to meto mūsų daugumą, sakykim. Ten bebrai tie patys pamenat, ar ne, ten visi tie nuostabų žmonės, kurie dėl ministro posto buvo pasiruošę, ne, bet kam. Va, ir dabar, aišku, tas protestinis rinkėjas iš kos, aš manau, ką nors kita ir greičiausiai tai bus gal Vėgėlė ir dar kas nors iš tos serijos. O vis tik tie, kaip sakyt, nusustabarėję, kurie save laiko liberalai, sana, vienai per kitaip jie, aš manau, vis tik eis pas Gentvilus, eis pas juos ir ta prasme, jiems šitą istoriją jau, nu, nieko blogo padaryti negali, jie greičiausiai vienai per kitaip turės savo nuošimčių Seime ir jie, aš manau, vat būtent tarp opozicinių jėgų vat, turės gana rimtą balsą. O vat Laisvės partija, nu vat jiems tai iš tikrųjų laukia jų sunkus laikai. Opozicijai naudinga visa tai, kas įvyko ir vyksta? Pasims pliusų? Nu, opozicija, kokie opozicijos tikslai, va, klausimas. Ar... Valstiečiai, Skvernelis, opozicija ragina Seimo pirmininkę pasitikrinti pasitikėjimą, net stabdyti Seimo darbą, siūlymų skambėjo.
Čia retorika. Nu, pas mus yra opozicija keleriopa. Yra ta, aš ją vadinu, statutinė opozicija, kuri opozicija pagal iškvietimą tiesiog, kada jos reikia, jinai tenais pasisako, pasirodo, o šiaip sėdi ir tyli. Yra tylioji opozicija, tai tie mūsų nuostabūs socdemai, kurie nieko nedaro tam, kad tiesiog tokiu būdu nieko nedarant, neįsišokant rinkti taškus. Nu, yra tie, kurie nori savo išsikovoti vietos pasaulyje. Tai yra iš atskilusio elito, sakykime, tai palaikymo gyvenanti opozicija, nu tai čia tas pats Vėgėlė ir kiti aplinkui esantis. Tai va šitiem, kurie ir nesėmė, jiems, aš manau, visa ta istorija suteikia galimybę pasireikšti. Bet aš kažkaip nematau noro didelio apie tai kalbėti, nors ten yra teisininkų, ar ne, advokatų, išmanančių situaciją turbūt geriau negu bet kas. Va, taip kad jiem vienai par kitaip čia neblogas placdarmas, va, tiesiog mes kol kas nematome, kad jie aktyviai čia veiktų. Taip kad čia prasme, nu, nereikia Lietuvoje sureikšminti opozicijos. Opozicija kaip kūną formuoja pati visuomenė, būtent jos lūkesčių, jos potencialių ar ne įvairių judesių išraišką įgauna būtent opozicija politinėje sistemoje, bet kai tos pačios visuomenės kaip subjektą, kaip mes ir sakėm, trūksta, ta pati opozicija pradeda priminti balionėlį, kurio viduje tiesiog arba inertinės dujos, arba oras, ar ne? Ir, nu, diskutuoti, ar ten yra kelios molekulės kažko daugiau negu ne, oro, nu, nėra didelės prasmės, kadangi nei vertybių, nei kažkokių realiai galimybių ir noro pakovoti už viešą interesą nėra, nes pati visuomenė to viešo intereso nesugeba išreikšti. Kaip gali opozicija kovoti už visuomenės viešą interesą, jeigu ta pati visuomenė nesugeba verbalizuoti jo, jokių pavidalų. Nei per pilietinės organizacijas kažkokias, nei per profsąjungas, nesgi matome pačios profsąjungos vieną kitą ėdą, na, va, čia pedagogai tie patys, gi puikiai suprantam, kad dalis yra koptuotos, kažkokia nepatenkinta ir vyksta vidinės kovos ir tai visose flanguose. Va, todėl aš manau, neutralizuota opozicija ir bet kokia, ne, va, tokia visuomeninė veikla Lietuvoje seniai ir mes stebime tos procesus, nu, tiesiog tokio retoriniai plukmiai daugiau. Tai yra tiesiog žodžiai, už kurių neslypi niekas. Žinot, tie, kas pasako tos ritualinius žodžius iš tų opozicijos atstovų, jie laukia momento, kadangi viskas baigsis ir galės varyt kur nors išgerti savo latė, dar ko nors, va, ir kai nereikės ten daugiau, na, kažko vaidint. Bet kita vertus, gal ta vaidyba jam ir patinka, kai kurie mes matom labai net neblogai ten jaučiasi ant tos scenos ir įsijauti į rolę, kartais gal net iš tikrųjų pagalvoja, kad jie reikšmingi. Va, taip, kad mes stebim tos procesus ir jie mažai, kad turi bendrą su visuomenės interesu arba lūkesčiais. Visuomenė gyvena Lietuvoje, kuo toliau, tuo labiau savo. Ir politika, ir visuomenė, tai dalykai ganėtinai smarkiai atitrūkė. Va, tas liūdna, nes politika turėtų akceleruoti, padėti visuomenė judėti į priekį sėkmingiau, o nebūti savo, na, kažkokiu daiktu savyje ir gyventi ten kažkokį kitą gyvenimą to Olimpo. Bet pas mus dėja yra taip, kaip yra, ir čia dėja tos ir posovietinės traumas rezultatas, ir kitų eilės, na, įvykių ir problemų rezultatas. Todėl mes turim, ką turim, ir šia prasme dėja mes esam, nu, toks pakraštys Europoje. Kągi, Liepa, na, čia daug buvo dalykų pasakyti. Du sakinius. Turbūt taip. Nu, nežinau, ar pavyks, du sakinius jau nepavyko sutilpt, bet, nu, tai pirmiausia, vėl aš nebūčiau tokia ciniška ir visai taip nevertinčiau. Kita vertus, bet vienas aspektas, ką noriu pasakyti, tik ko gero, opozicija jau, nu, jau praėjo laikas šitos bylos išnaudojimui rinkimams, nes jos išnaudojimas rinkimams buvo tada, kai tik viskas atsitiko ir tada iškilo Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga ir laimėjo rinkimus 2016 metais ir premjeru tapo Saulius Skvernelis, o ne Eligijus Masiulis. Čia buvo pagrindinis politinis šitos istorijos, na, laimėjimas ar pralaimėjimas, iš kurios pusės pažiūrėsim. Tada kitas dalykas dabar, manau, kad niekaip liberalų sąjūdis jau rinkimuose nebenukentės dėl to, kad, nu, pavyko atsiplauti tam tikrą prasme. Iš naujo vėl ta pati istorija nebesukelia tokios didelės emocijos ir tai yra absoliučiai normalu, turbūt galima tai pasakyti. Kitas dalykas, ką opozicija dabar žaidžia Seime, ar ne, su tuo pasitikėjimo, pasitikrinimu tiek Andriui Mazuroniui kaip teistos partijos pirmininkui, tiek Viktorijai Čmilytei Nilsen, kaip antram asmeniui valstybėje ir teistos partijos pirmininkiai, man atrodo, visai gal net ir turi pagrindo, nu, nes vis dėlto. Vat jeigu mes nieko nedarom, jeigu niekas net nepasitikrina pasitikėjimo, tai tuomet tai tikrai kvepia
ir dviveidystė, nes dabartiniai valdantieji atėjo su ta etiškos politikos vėliava. Skaidrumo standartas, taip, programos. Moraliniai standartai. Tada, kai Agnė Širinskienė primena, kaip jie bendravo ir kaip jie kalbėjo apie tvarką ir teisingumą ir jų Žemaitaitį, ar ne, kai buvo byla teisme tuo metu, nu man skamba, nes lygiai tas pats. Ir tokiu atveju, nu, kažką reikėtų daryti. Ar mums tinka, kad teistos partijos pirmininkė yra antras žmogus valstybėje, jeigu kas, eisantis prezidento pareigas? Konservatoriai šitos temos kažkaip neaštrina, aš suprantu, kad koalicija, biudžetas ir... Nes viskas braška, taip, vien dėl to nieko. Viskas braška ir jie matyt gesint būtų suinteresuoti visus tuos dalykus, lyg ir sakant, kad čia jau ne tie žmonės, Čmilytė dar tada buvo eilinis partijos kariai, viskas čia vyko. Jūsų nuomonė tai pakankamai rimtas klausimas konservatoriams. Ką jie darys, iškėlė tą skaidrumo vėliavą su teistos partijos pirmininke? Nu, tai bent jau tokį, kaip čia pasakyti, tokį parodomąjį apsiplovimo aktą su balsavimu dėl pasitikėjimo Seimo pirmininkė, gal visai galima būtų suorganizuoti Seime, na, ir tuo pačiu pasižiūrėtų turbūt, va čia tas turbūt ir stabdo, kad tuo pačiu pasižiūrėtų, kiek apskritai dar koalicija yra, kiek ji egzistuoja. Nes kad Laisvės partija, tarkim, balsuotų už Čmilytės nuvertimą, aš irgi nelabai netikiu, labai smarkiai netikėčiau, dėl to manau, kad čia būtų viskas gerai su koalicijos balsavimu, bet, nu, nes jie patys kilę iš to paties liberalų sąjūdžio ir kai kurie turėjo labai artimus ryšius. Žinot, konservatoriai, nu ką, vieną kartą vieną sakė, kad Skvernelis turi pasitraukti, eidamas premjerės pareigas, dabar ministrė pirmininkė kažkaip jau nekalba apie tai, kad atsistatydins per prezidento rinkimus. Bernarai, vat kaip atrodo konservatoriai šitoje situacijoje? Va čia yra iš tikrųjų tikrasis cinizmas, ne? Va, o aš tiesiog pesimistas esu. Pesimistas, kadangi, nu, pesimistai, jie paprastai daugiau, sakant, informacijos sukaupia optimistai. Ir tiek. O bendrai, man, nu, aišku, tai akis rėžia labai smarkiai tai, ką mes matome. Na, tai visi... konservatorių rinkėjas šitą klausimą iškels kažkaip ar ne jiems? Va, žiūrint, koks rinkėjas. Yra, žinoma, tas hardkorinis rinkėjas, tai jisai nieko neiškels. Jisai, manau, stabiliai prabalsuos, o tie, kurie, nu, taip balsuoja tiesiog situatyviai, na, vat, priklausomai nuo nuotaikos, arba yra tokių, kurie tiesiog prie balsadėžės atėjo balsuoja, jie nežino už ką, vat jie, žinoma, gali prabalsuoti už kažką kitą. Ta prasme, bet kokiu atveju, manau, konservatoriams perspektyvos liūdnas per ateinančius rinkimus. Čia mes pasižiūrėsim, žinoma, kiek tos bus perspektyvos, bet čia jau, kaip sakyt, nu, žaidimas eina ne jų naudai. Ir bet to mes tai gerai matome iš pono Landsbergio pasisakymų, jis pradeda kalbėti kaip opozicionierius pats savo, ar ne, čia apskritai labai įdomi istorija, toks kognityvinis disonansas gaunasi, tu jau tris daugiau metų valdžioji, o atsistoji pradedi kalbėti kaip koks nors opozicijos atstovas, kad tai reikia daryti tą, reikia daryti aną, tėvynė pavoj, ta pati gera sena korta, bet bendrai imant tai byloja apie tai, kad jie nori atsiriboti nuo kažko savyje tiesiog, bet ar tai pavyks, va čia didelis klausimas. Manau, nepavyks, tačiau bandymų bus ir mes stebėsime dar tokių įdomių procesų, manau, įvairių. Bet jie bus, kaip ir sakau, daugiau tokie, nu, šiandien taip žaidimų lygiai. Jie nenulems kažko iš esmės, nes mes nematome rimto turinio politikos, nei opozicijos gretose, ne, kad kas nors siūlytų, nei pozicijos. Vat ko mes visada pasigendam, tai labai tokio aiškaus, konstruktyvaus, strateginio turinio, kur būtų aišku, kur, ne, ką reikia daryti, kaip mes norim daryti, ko siekiam, ką mes pozicionuojam kaip savo prioritetus. Šito nėra, o viskas susiveda į skandalus, į santykių aiškinimąsi, į sarkazmą kažkokį, ne, iš politikų pusės. Ir tai daugiau yra tiesiog paviršiniai dalykai. Verčiantis galvoti, kad o gal tiesiog ir nesugeba, ar nenori užsiimti turiniu. Ir tiek. Kągi, dėkui Bernarui Ivanovui. Bernaras politologas, taip, bėgs, nes turi studentus. Ačiū, kad susijungėt. Liepa pabus dar. Na, tik galvoju, kad kiek čia dar galima, aišku, iš visokių kampų kalbėti apie tą politinės korupcijos istoriją ir kokias čia politinės pasekmes jį gali sukurti, nes čia ir klausytojai vien praktiškai apie tai rašo, bet, nu, dar vienu kitu štrichu netiek daug laiko liko, Liepa, apie tai, ką
Bernaras susiminė ir kas čia praeitą savaitę taip pat rezonavo apie tėvynę pavojuje, kaip sakė Landsbergis, apie tai pradėjo kalbėti ir aišku, opozicija sako, kad čia rinkimai kalti, jau tą kortą traukė Landsbergis dėl to, kad reitingai maži ir partija skęsta, o kiti sako, kad iš tikrųjų situacija Ukrainoje negerėja, vakaruose taip pat situacija tokia negerėja palaikymo Ukrainai prasme, matom, kas daros Amerikoje ir kad situacija mūsų iš tikrųjų darosi pavojingesnė saugumo situacija. Aišku, dar priduriant visą prezidento Nausėdos, Rupšio, sakykim, atsisėskit, pailsėkit ir nieko čia baisaus nevyksta. A kaip jūs vertintumėt Landsbergio retoriką tokią aštrę pasikeitusią ir bent kelis kartus kartuotą, koks jos tikslas? Tai turbūt, kad tikslas rinkimai, kita vertus, nu, man tai jis nepasakė nieko naujo, nes aš, kadangi stebiu aplinką, ar ne, domiuosi dalykais politiniais ir tuo pačiu karu ir jo fazėmis ir jo eiga pačia, tai man nepasakyta nieko naujo, dėl to, kad aš skaičiau žvalgybų ataskaitas, grėsmių vertinimą dar pernai pavasarį, tada klausiau to paties prezidento patarėjo Kęstučio Budrio pareiškimą, kur buvo aiškiai pasakyta, po 7 metų turim būti pasiruošę. Čia pavasarį. Tai kas naujo pasakyta Gabrieliaus Landsbergio, nieko naujo nepasakyta. Tik regis kažkokia... ar ne VSD ataskaita apie tai kalbėjo? Apie 7 metus. Būtent grėsmių vertinime mūsų žvalgybos, kad mes turim būti pasiruošę per 5-10 metų laikotarpį. Latvijos žvalgyba aiškiai sako, per daugiausiai 5 metus turim pasiruošti. Tai nieko naujo tame nėra. Čia nieko man keiščiau yra, kad mes tik dabar apie tai kalbam, o ne pavasarį, kai tai pradėjo klausimas, kodėl Landsbergis staigiai šitą plokštelę įjungė dabar. Ir kad per tą 10 mėnesių nuo pavasario nieko nepadarė tas pats Gabrielius Landsbergis, kad būtų pasiūlęs sprendimus savo įvardintom problemom. Nes tai yra problemų įvardinimas ir grėsmių įvertinimas, ką mes jau esam girdėję. Bet 10 punktų planas yra, 4% gynybai, tik aišku, nepasakant iš kur, kaip mes juos... Tai pirmadienį apie tai tam interviu, kuris sukėlė audrą ir kuri net tiesą sakant turbūt opozicija, sakydama apie tai, kad štai žiūrėkit, Gabrielius Landsbergis gąsdina mus, padarė populiaresnį, negu jis būtų iš tikrųjų buvęs, jeigu jie to nebūtų padarę. Tada Gabrielius Landsbergis penktadienį pagalvojo, kad gal reikia patikslinti, ką aš čia norėjau pasakyti ir atsakant į tą kritiką, kad aš nieko nepasiūliau kažką pasiūlyti. Tai pasiūlė tuos 10 punktų, kurie irgi tokie verti kritikos turbūt, na, nes mano asmeniniu tokiu žurnalistės vertinimu, ar ne, jeigu galiu savo asmeninę nuomonę turėti, laikas investuoti į gynybą ir sutelkti visuomenę, kad ji netgi galbūt, kiek mes esam darę laidų LRT radijui apie gynybos mokestį, mūsų klausytojų dauguma skambindavo ir balsuodavo taip, kad jie sutinka gynybos mokestį mokėti patys. Ir šita visuomenės nusiteikimas ir tas šokas ištikęs gal 2022 vasarį nebuvo panaudotas politikų taip, kad mes dabar jau nebeklaustume savęs, iš kur mes čia paimsim pinigų tvariam gynybos finansavimui. Tada reikėjo galvoti ir tada visuomenė būtų kur kas labiau supratusi, kodėl mes tai darom, nes jautė asmeninę nesaugumo jausmą, baimę, norėjo padėti Ukrainai. Pažiūrėkit, na tikrai buvo sujudimas. Taip, o dabar tas dėmesys gerokai atslūgęs. Dabar tas dėmesys yra sumažėjęs. Dabar jie net ir ta pati visuomenė pradės vertinti kalbas apie gynybą kaip rinkimų kovos dalį. Ir tai nėra gerai. Nes, na, kažkur vis tiek, turbūt ta tradicinė ta tokia požiūris valstybei viskas gerai, kai tiek opozicija, tiek valdantieji sutarė 2 klausimais, tai yra užsienio politikos pagrindiniam kryptim, ką mes turėjom turbūt jau 20 metų, kad niekas labai drąsiai pas mus Lietuvoje nesijausdavo, sakydamas, kad aš noriu draugauti su Rusija. Na, tai buvo toks jau nonsenso ženklas ir mažo rinkėjų rato telkimui nebent galėjai tokią vėliavą neštis, o na, ir gynyba.
O dabar atrodo, kad kitų metų pagrindinė kova vyks būtent dėl tokių pamatinių valstybės klausimų, kas neturėtų būti tokia rinkimų kovos dalimi, bet mes nuo to matom jau ir tie pasiūlymai, na, nežinau, gal šiek tiek vat, jau link pabaigos laidos einant ir pajuokausiu, kad įdomiausia man dalis to 10 punktų Gabrieliaus Landsbergio jau patikslintos programos, ką reikia daryti su gynyba, yra žmogaus teisės. Tai siūlyčiau nuo to ir pradėti savo paties partijai. Sakot, savo paties partijai reikia dar tuos mūšius laimėti. Tam tikrą prasme, Landsbergis brėžė rinkiminę darbotvarkę konservatorių vis dėlto, kokie klausimai labiausiai jis norėtų, kad telktų jo elektoratą ir per rinkimus būtų jiems svarbiausia. Man atrodo, čia nu, bando sutelkti tuos likučius, kurie dar liko po šitų metų valdžioje, kurie, aš pripažįstu, tikrai nebuvo lengvi ir tų krizių buvo daug, bet nu, dabar su tam tikrų gąsdinimų tokiu ir net su nieko iškaus nepasiūlymu pirmajam pasisakyme, nežinau, kiek tai rimta. Aš siūlyčiau turbūt pirmiausia tiem patiem konservatoriams susėsti Kasčiūnui, Landsbergiui, Anušauskui ir Šimonytei ir apsispręsti, kuris iš jų į kurią pusę dabar paklodė tampo ir kad tai baigtųsi. Nes na, jau tuos vidaus tas kovas dėl gynybos politikos nusibodo iš ties stebėti ir tai yra pavojinga valstybei. Kągi, dėkui Liepai. Liepa Želnienė, LRT radijo žurnalistė ir taip pat Bernaras Ivanovas, politologas. Ačiū Jums, ačiū tiems, kurie klausosi pirmadienio rytais įvykių aptarimo. Gražios savaitės, geros dienos ir pasilikit su mūsų programa. Įvykiai ir komentarai.